labai smagu sugrįžti, kaip ir paskutinį metai su šita karta, tai tikrai smagu po tiek laiko susirinkti, pažiūrėti, kaip visas jau išaugo, jau savaitę beveik sportuojam, sakau, smagu. Kažkokio tokio atskiro spaudimo nejaučiam, manau, visą laiką yra spaudimas važiuojant į čempionatą, vis tiek už savo šalį žaisti. Bet manau, vien tik pliusas, kad Lietuvoje bus vis tiek prie savų sirgalių žaisti. Nelabai žiūrim į praeitį, ką esam iškovojusios. Bandysim, žiūrėsim, kaip bus vis tiek. Bus kažkiek gal ir skirtinga komanda nuo tų auksinių metų. Vis tiek visos pasikeitusios yra, tai nežinau, žiūrėsim, kaip ir kitos komandos bus pasiruošęs kažkokių tikslų, didelių, savo nesikeliam, bet aišku, su laik prizinę vietą nori laimėti. Gerai, daug geriau jau realiai. Daugiau negu 4 mėnesiai praėjo, jaučiuos gerai, atsistatinėjau tikrai gerai, tai galim sakyti, operacija puikiai, viskas pavyko. Aišku, ta reabilitacija labai jinai yra lėta, tai psichologiškai irgi buvo momentų, kad buvo sunku. Bet turiu žmonių aplinkų, kurie tikrai padeda, turiu čia gerą stafą, kinezai, fizo, tai sakau, vien tik pliusai, tai bandau kiek galiu komandai padėti, prisidėti iš to viso indėlio. Žiūrėsim, kaip bus, sakau, gerai mūsų treneris pasakė, gyventi diena iš dienos, žiūrėsim, kaip čia bus, kol kas nesitreniruoju pilnai krepšinio aikštelėje su komanda, bet sakau, kiek galiu, tiek padedu, su diena vis stiprėju ir bandau didinti tą krūvį, tai sakau, nenoriu daug prisišnekėti, nenoriu sakyti, kad nežaisiu ar 100% žaisiu, sakau, žiūrėsiu, kaip bus ir tikiuos, gal būsiu pasiruošęs, nežinau, nieko tikrai.